Pagaliau pabaigsiu tai, ką pradėję. Tavo ugnis man daugiau niekada nebetrukdys. Aš esu šešėlių valdomas. Toks matas, kad tu gali apvart. Aš ją valdau, o tu gimiai, kad paklusau man. Vado tos galios, tau gyvybę atėmt. Esu aš arktas, ledo valdovas, tai įsidėmėk. Kokias užvelnę elgių neturai, paversiu ugnį pragalę darai. Esu valdovas jau seniai, išaudau žemę amžinai. Juodasis už juodas naktis, aš arktas tavo siaubai. Ugnis nebraukas tau gerai. Būtent taip tavo tėvas ir atrodė prieš mirtį. Jis arktas tavo siaubai. Arktas tavo siaubai.